Popiežius Pranciškus priėmė Vatikane iš Damasko apsilankiusią Antiochijos sirų ortodoksų delegaciją vadovaujamą patriarcho Moro Ignaco Afremo II. Popiežius pakvietė dar labiau sustiprinti draugystės ir brolystės ryšius, skubiau žengti bendrame pilnutinės vienybės kelyje. Dalykimės savo papročiais kaip dvasinėmis dovanomis, nes tai, kas mus vienyje, yra kur kas daugiau už tai, kas dalyja. La sua santità è una chiesa di martire fin dall'inizio e lo è ancora oggi in Medio Oriente. Antiochijos sirų ortodoksų bažnyčia visais laikais buvo, taip pat dabar yra kankinių bažnyčia, su kitomis regiono krikščionių bendruomenėmis ir mažumomis patirianti baises karo sukeltas kančias, smurtą ir persekiojimus, kiek skausmo, kiek nekaltų aukų. Di fronte a tutto questo sembra che i potenti di questo mondo siano incapaci di trovare soluzioni. Atrodo, kad pasaulio galingieji nesugeba išspręsti padėties, sakė popiežius, pakvietęs patriarchą kartu su juo melstis už kenčiančius nuo smurto ir visų pasaulio karų.